Tai yra sniego arena, kurioje galima atvykti ištisus metus pasilidinėti uždaroje slidinėjimo trasoje. Ši slidinėjimo trasa būtent pasaulyje papuola į penketuką pagal savo dydį ir pagal savo reikalavimus, pagal sniego kokybę ir kitus tos dalykus. Šiandien dienai labai turime daug įvairiaus iš 20 pasaulio šalių sportininkų, įvairių, kurie šiandien dienai būtent treniruojasi pas mus slidinėjimo trasoje. CF Moto technika mums reikalinga buvo įsigyti dėl to, būtent šitas konkrečiai modelis, arba kuris yra vat, matosi už nugaros, būtent su sniego valymo peiliais, būtent yra sportininkų trasos valymas, tai yra būtent ledu važiuojantis keturatės, kuris būtent nustumė tą sniegą, susikaupusi po sportininkų treniruočių metu. Tikrai taip pasiteisinam ir esam patenkinti šiandien dienai ir būtent darbuotojai, kurie to užsiminėjo ir valymų, ir sniego, važinėjo to vadinamo retrako, tai būtent jie sniegą susilygino, paskui pervažiuoja šitą, tai yra labai patenkinti. Tas pirminis etapas, kuris buvo, kur jūsų atvažiavę vadybininkai, kurie tikrai apmokė, aprodė ir išmokino, tai tikrai užteko tą vieną kartą ir pakankamai tikrai kompetentingai tą visą dalyką paaiškino. Tai kadangi įsigijome mes šitą techniką vasarą, būtent dėl sportininkų, tai manau, kad ateityje, jeigu turėsime žiemą stipresnę ar daugiau sniego, tai mums yra ir teritorijos valymo darbai, ir kiti dalykai, kuris bus tikrai panaudojamas plačiau, negu kad ir šiandien dienai šiuo metu yra naudojamas. Visų pirma, tai rekomenduočiau CF Moto vien dėl kainos ir kokybės santykio, tai vienas iš didžiausių privalumų. Kitas dalykas, kas yra labai patogu su jumis dirbti dėl to, kad būtent techninis aptarnavimas ir detalių buvimas, aksesuarų ir kitų dalykų, tai yra labai smagu turėti. Ir kitas dalykas, pats jūsų aptarnavimas yra labai labai dėkingas, su skambučiu, su derinimu, su visku, neturime šiuo metu jokių problemų. Tai dėl to tikrai galima drąsiai rekomenduoti CF Moto.